Pirmą kelnį sužaidėm, kaip sakyt, vos ne gal idealiai. Polime, gynybui taip pat neleidom ten jiem pelnyti daug taškų, atrodo 14 taškų tik pelnė. Antram kelny, aišku, grįžom vėl prie savo įpročių. Hold on, time out, man. My man got the biggest balls ever seen, sorry for that. Had to say it, man, it's the goat right here. Tai va, antram kelny vėl paleidom, grįžom prie tų pačių savo blogų įpročių. Negalima taip žaisti. Aš nesvarbu, čia nėra pasiteisimo, ar čia mes nestreniravom kažkiek laiko, ar čia mūsų rotacija sumažėjus. Tiesiog mes turime vienas su kitu vėl pašnekėti, kaip vyras su vyrais. Ir nuspręsti, ar kažką pakeis, kad nebebūtų tokių dalykų. Nes jie vėl grįžo į varžybą. Kaip ir pats minėjai, pirmąjį kelinį pradėjote puikiai, bet kas nutiko kitose kelinėse? Įsivėlėm į gan klampų jų krepšinį. Aišku, kritikuoti labai nenoriu kai kurių žmonių, bet šiandien buvo kažkas neįtikėtino. Bet yra kaip yra. Tai nežinau. Pataikiai lemiamą metimą pabaigoji, ar manai tai ir nulėmė mačą? Čia metimas, kaip pasakyti, aš išmečiau laisvas, tai normalu, kad kaip galima ir pataikyti, tokis nėra sudėtinga, bet laisvas išmečiau, bet šiaip nėra. Šią akimirką taip, gal ir pakeitė rungtynių baigti, bet kaip pasakyti, mums dar pasisekė, kad jie nenuėjo toliau, 6 taškų berods, mes prisijuom, išlaikėm tą gan apylygų rezultatą, viskas gerai, kad laimėjom. Ir pabaigai, kaip vertini ir kiek motyvacijos galbūt suteikė B tribūnas Choreo tau pašonį? Nerealiai atrodo, šiaip daug darbo matosi įdėta, tikrai žmonės myli krepšinį, myli šitą komandą, myli miestą, dėl to mes tikrai džiaugiamės, kad turim tokius fanus.